su širšia. Sėsiu, tu uzbėjai. Tu uzbėjai. Atsisės, ar jūs pradės jodinėdavai. Ricardo. Įkėlė? Vėluojant. Wow! Legenda. Bičas atėjo į pirmą podcastą. Kaip faina su draugais daryt podcastą. Su šitas eisi int. Mes galim kaip rėmėja vaistinę gaut kažkokią. They got bad behavior. My 415s woke up the neighbors. Interior crocodile alligator.